Sveikos, gražuolės! Šiandien nusprendžiau padaryti trumpą, o gal ir visai netrumpą, kaip man gausis, Avon produktų apžvalgą. Kaip matėte, tikriausiai šiuo metu vyksta būtent makiažų su Avon kosmetika konkursas, kur dalyvauja visas youtuberės. Nuorodą žinoma paliksiu video aprašyme, ten dalyvauju ir aš. Būtinai nueikite į tą nuorodą, pasižiūrėkite, kaip man pavyko. Žinoma, paspauskite už mane laiką. Niekada jūsų neprašau niekur spausti už mane laikų, tai va, tai paspauskit nors kartą. Žinoma, jeigu jums patiks. Jeigu nepatiks, tai net ir nespauskite. Bet, nu, aišku, jeigu laimėčiau konkursą, būtų visai gal fun. Nors konkursais niekada netikiu. Kažkodėl taip pagalvoju, wow, taigi aš darau savo žiūrovams konkursus ir taip toliau. Kodėl aš netikiu kitais konkursais? Galbūt dėl to, kad nesu dar nieko laimėjusi. Tai va. Aš labai noriu jums padaryti Avon produktų apžvalgą. Štai čia turiu tokią va dėžučiščią. Dėžutę didelę turėjau omeny. Ir noriu jums papasakoti savo įspūdžius, ką manau apie Avon kosmetiką. Tai buvo mano toks pirmasis prisilietimas prie daugiau priemonių. Turiu omeny, kad prieš tai, kažkada ten studentavimo laikais ar panašiai, esu bandžiusi tam tikras priemonės. Bet tiek daug priemonių vienu metu užsitepti ant savęs dar neteko. Tiesą sakant, prieš darydama konkursinį makiažą su Avon kosmetika, žinoma, ją bandžiausi maždaug savaitę, kiekvieną dieną dažiausi darbą, žiūrėjau, kaip man laiko tie produktai, ar jie man tinka ir panašiai. Ir dabar galiu pasidalinti su jumis savo nuomonę, tai bus tikrų tikriausia nuomonė, jokia nenupirkta ir taip toliau, tam, kad jūs žinotumėte tiesiog ar verta. Dabar ant mano lūpų yra būtent šio lūpdažio ir kito tokio tamsesnio pieštuko, beje, iš Real Dayan, kurį bandau, mišinys. Štai čia taip parodau tą lūpdažiuką. Jis vadinasi Au Naturale. Nu, mano tarimas, tai jau nekreipti dėmesio. Žodžiu, čia yra toks maždaug kūno spalvos lūpdažis. Jis kaip pats iš savęs. Tuoj prisiminsiu, kaip iš čia tepasi. Na, pakankamai drėgnai, bet kad išsilaikytų super duper mega truper tikrai nepasakyčiau. Bet toks visai neblogas lūpdažiukas. Man jisai nesausino lūpų, bet su tais nude spalvos lūpdažiais aš kažkaip nedrąsiai jaučiuosi. Man vis atrodo, kad mano lūpų ten išlys spalva, nes mano lūpos natūraliai yra pakankamai tamsios. Tai yra tokios, nu, raudoni maždaug ten, ar jie vietinė spalva, tai man iš tų visų tokių, kai lūpos nemažas, nu, išlenda tiesiog iš tų tokių matinių ar kūno spalvų lūpdažių, tas pats mano lūpų tikrasis pigmentas, jau baigsiu aš nekėt ar ne. Toliau eina štai lineris, nu, nemoku jums rodyti su šito fotiku iš viso, dar nepatyrus esu tokia, bandysiu parodyti, kaip atrodo. Na, tai čia toks kaip pieštuko flamasterio tipo lineris, yra juodas. Kągi čia rašo? Čia nerašo, kad jis yra waterproof niekur, bet žinokite, jis yra, sakyčiau, waterproof tuo, ta prasme, kad kaip ir minėjau, milijoną tūkstantį kartų mano oda yra super riebi. Ir po dienos, jeigu prastas lineris, fucking shit, tai tada man prasibraukus šiandien, žodžiu, po keletos valandų lieka toksai, žodžiu, štampukas atgal, atsimerkiu ir štampuojasi man šitoj vietoj. Labai negražiai atrodo ir taip toliau. Bet šitas išsilaiko puikiai. Taip, kad jau esu šitos dėžutės jį nuvogusi ir naudoju kasdienai. Brėžia jis pakankamai gerai, man patinka, bet manau, kad netgi su tokiais yra lengviau nusibrėžti liniją, negu su tom tokiom plusnelėm judančiom visiškai. Tai vat, visai neblogas pasirinkimas. Išsilaikymo prasme, super man tikrai išsilaiko ir tikrai rekomend. Tai reiškia rekomenduoju. Na ir pieštukas lūpoms. Štai tokios spalvos čia prie lūpdažio matomai derintas, nes mums produktus atsiuntė savo nuožiūrą. Nežinau, ar matosi čia, šiek tiek matosi. Ką galiu pasakyti, brėžiasi labai lengvai, yra toks drėgnas, bet sakyčiau, kad jis nėra plonas, todėl jeigu norite labai jau plonai ten lūpas apsibrėžti, neužbėgti už tos linijos, neišeiti už linijos, tai šis pieštukas galbūt nebūtų idealus variantas, plus kad negalima jo drožti. Vat įdomu modeliai, pažiūrėkim, kiek jo čia yra. O, pakankamai nemažai, va, va tiek, va, pieštuko yra va tokiam ilgam pieštukė. Tai va, tai, na, aš galėčiau jį naudoti kaip lūpdažį, padengti lūpas, kadangi jis nelabai ir matosi šiaip ant mano visų grožybių, tai aš net nežinau, ką apie jį ir pasakyti. Nieko blogo, nieko gero. Dabar yra tokia maskavimo priemonė iš Avono, Multi Benefit Eliminator.
Vadinasi, nu, Illuminator tai gal ne visai maskavimo priemonė, bet esmė tame, kad, na, ji man nelabai patinka. Bandžiau maskuoti paakius ir taip toliau, liktai šviesina, taip toliau ten, bet man kažkaip labai negražiai pasidengia toda. Tikrai, tas maskavimas man, na, nepatinka. Nežinau, kažkaip sausina man tos paakius ir panašiai, kažkokiom gal vietom užmaskuoti gal ir tinka, bet tikrai man tai nėra idealus produktas. O dabar norėsiu kalbėti apie BB kremą, štai tokiuose dėžutėse, nežinau, ar jums matosi, ar nesimato. Na ir va taip atrodė, šitas BB kremas būtent su matiniu efektu, kurį bandžiau aš. Yra ir be matinio efekto, na ir jie yra su hialurono rūgštimi patikrinti, žodžiu, nealergizuojantis ir dar free of parabens, reiškia be parabenų visiškai. Ir tas BB kremas, jis žinoma nėra tokios stiprios fiksacijos, kaip fiksacijos maskavimo, kaip ir visi BB kremai, na, bet man po keletos valandų nelabai gražiai atrodė ant odos, gal dėl to, kad mano oda riebi, nežinau, o galbūt su santykiu su kitais produktais, kurie ėjo ant viršaus, pavyzdžiui, sausa pudra ir panašiai. Juk jeigu tepamės BB kremų, tai čia yra tokia mintis, kad kažką norime lengvo ant savo veiduko turėti, o ne prisidėti sausų pudrų, kaip aš ant viršaus, įsivaizduojant, kad tale aš pasitepiau čia normalią pudrą. BB kremas yra šiek tiek kitoks dalykas, bet turėčiau pagirti Avoną už tokį produktą, kur yra be parabenų, kur tiesiog patikrintas, testuotas ir su hialurono rūgštimi. Žodžiu, mano pinasi liežuvis, bet jūs nekreipkite dėmesio. Toliau kažkas man ten nukrito, bet tik dėžutė. Taigi, po to norėčiau pakalbėti apie šešėlių pagrindą, kurio štai taip vidus atrodo, jis yra toks kaip kremas. Ką aš galėčiau apie jį pasakyti, su juo man šešėliai nesilaiko. Aš nežinau, kam jis yra skirtas, bet tikrai ne man. Man nepatiko jis ir aš jo nerekomenduoju kaip šešėlių pagrindo riebiai odai, netgi Avono pagrindas, Avono šešėliai viename man nesuteikia puikaus efekto. Bet kitas geras pagrindas plus Avon šešėliai, viskas gerai. Tad judam toliau. Toliau blush. Štai išminėjau iš dėžutės, aš jums rodysiu viską greitai. Štai taip atrodo, na tiesą sakant, jisai per daug man spalvos nesuteikia, tai ir nelabai aš su juo draugavau, bandau parodyti, pademonstruoti, nieko čia per daug nesimato. Ir tiesą sakant, laukia jau temsta, ar čia ruošias lietutis lyti, tai aš ir nieko nelabai per daug nematau. Žodžiu, pakankamai švelni priemonė, bet atspalvis toksai nelabai mano. Toliau eina tikriausiai presuota pudra, štai tokia dėžutė, nes čia priemonė labai daug, dėl to aš spėlioju, kas ten vidu ir dėžutės labai panašios, tai tai yra bronzeris, atsiprašau, sorry, body, body, štai toks yra bronzeris, jis yra su tokiom kaip aukso dalelytėm, pakankamai pigmentuotas, bet spalva galėtų būti ir tamsesnė, ką aš galėčiau pasakyti, man jisai visai patiko, bet aš mėgstu tokius jau bronzerius, kur žinot, pasiemi jau bronzinį, tai jau bronzinį iš karto, kad jau ten numažą nepasirodo, žodžiu. Bet tikrai nieko blogo negalėčiau pasakyti, apie bronzerį man laikėsi ir taip liau. Sekanti šliuks, žodžiu, serijos, čia irgi yra skaistaliukai. Jau kitas atspalvis, šitas atspalvis man labiau patiko, jis yra labiau rožinis, labiau mergaitiškas toksai. Na ir pigmentacija nepasakyčiau, kad super stipri, bet tiesiog geras, neblogas produktas, kaip Avonui pasakyčiau. Žinoma, produktas produktui nelygus, gali būti ir superiniai, o gali būti ir šeipsio. Nu tai visai neblogas, tai aš vertinčiau kaip ir prie gerų. Sausa pudra, štai taip, vėlgi tokioj liuks dėžutėj, ką galiu apie ją pasakyti, na kaip ir sausos pudros, yra pakankamai švelnios konsistencijos, bet man vienodai susirebaluoja ar tai su ja, ar tai su kita pudra veidas, taip kad kažkokių išskirtinių dalykų nepastebėjau, bet man labai patinka jų tos dėžutės, nu tikrai liuks klasės, nu gražu paimti ranką, išsiimti vien tik dėl grožio, pasižiūrėti į tą veidrodėlį. Na ir dabar eina tikriausiai rutuliukai, na na na. Oi, vai, jie man iškrenta, vai.
Nu, matot, jūs žinot tikriausiai, jie ten 100 kartų išreklamuoti iš visų firmų kitų. Man tai, nu tiesą sakant, visai nepatiko, nes aš kiek ten bandžiau trinti, nu nieko man nesimato, man ten, sakyčiau, gal čia visam veidui skirta, bet aš norėjau kaip tokį mini highlighterį naudoti, kažką tokio. Žinokit, nu nepatiko, aš nerekomenduoju jums šitos priemonės, nes aš nelabai supratau, ką jinai daro iš viso. Turėtų gal skaisinti veiduką, kažką tais. O sekantis dalykas būtų šešėliai. Kadangi jie yra matiniai ir visiškai be jokio blizgučio, aš jų taip ir neišbandžiau. Bet ką galiu pasakyti, gražios spalvos. Dėl ko aš jų neišbandžiau, nes makiažą konkursinį dariau su kitais šešėliais, kurie turi savyje šiek tiek blizgesio ir jie man atrodo daug gražiau. Iš tikrųjų, su matiniais šešėliais yra dirbti pakankamai sudėtinga. Su matiniais šešėliais padaryti iš tikrųjų gražų, tokį švarų vaizdą, kamerai yra labai sudėtinga, reikia tikrai gero apšvietimo ir taip toliau, na, tai tą paletę pasilikau savo ateičiai. O naudojau štai šią paletytę iš 4 spalvyčių, štai taip jo atrodo, jau šiek tiek pakankinta, man tos spalvos visos patiko, jos nėra super blizgios, čia irgi rožinė yra tokia lematinė, bet yra ir su blizgučiais tokių perlamutrinių spalvyčių, tad man ši paletė patiko, iš tų 4 spalvų galima pasidaryti gražų makiažą. Tai va, šitą paletę jums rekomenduoju, žinoma, su kitu šešėliu pagrindu, ne avoniniu. Kas toliau man beliko? Tai pieštukas, kuris yra štai iš vienos pusės rudas, iš kitos pusės jis yra šviesus, bet čia nerodysiu galiuko, nes jau nuvalytas jis pas mane. Ir kamgi skirtas, jis yra skirtas štai šitai vandens linijai pašviesinti, na ir juodas, tai šiaip pieštukas toks alės su pravedimui skirtas ir panašiai. Vandens linijai man buvo per tamsi šitą spalvą, nes brėžiau aš tą per tą vandens liniją ir nu, reikia labai jau ten brūžinti. Vandens linijai sakyčiau, kad turėtų būti minkštesnis toks vos praseiniai ir jau ten nusipė šitą baltą spalvytę. Šviesi, na, o rūdas yra pakankamai minkštas, bet nesidariau su juo pravedimo, dažiausiai šiek tiek antakius. Dar yra čia toksai rinkinukas antakiams, tokioj dėžutėj, toj iškrapštysiu, jeigu nagų nenusilaušiu. Tiek, to jos joms parodo, štai čia eina tokie šešėliai. Ir eina toks, kaip čia pasakyti, vaškas. Vaško tai net aš nebandžiau, nes nu ką ten vaškinti, mano 3 plaukus, tai ten nėra ką vaškinti. Na, o rudi šešėliai yra man puikus. Jie man patinka, jie pakankamai pigmentuoti ir pakankamai gerai laikosi. Tai va dėl rudos spalvos galima pirkti, jeigu norite rudos, bet tas vaškas, tai aš jo neišbandžiau. Gal kažkurį iš jūsų bandėte, tai pasakykite, dar yra šešėliai tokie pas mane. Štai tokie, jie yra auksiniai, tik čia patapšnojau ant to pačio, nežinau, matosi jums ar nesimatos, žodžiu, sugadinau, bet neišbandžiau. Tas, kurios bandėte šio šešėlius, pasidalinkite, prašau, nuomonėmis. Na ir paskutinė priemonė, kurią norėčiau jums parodyti, tai yra blakstienų tušas, jis yra juodas, turėjome ir rudą variantą. Šepetėlis nieko, sakyčiau, įspūdingo, bet šerelį eina pakankamai tankiai, tas man patinka. Tačiau nepasakyčiau, kad labai super atskiria blakstienas, bet riebiai gražiai jas padažo. Ar pailgina, ar patankina ir taip toliau negaliu pasakyti. Man tiesiog patinka, kai paimi tušo ir jisai iš tikrųjų dažo tas blakstienas. Ir jis yra juodas, ne kažkoks ten atspalvis neaiškus. Na ir sumojos galėčiau pasakyti, kad man jis patinka. Išsilaiko puikiai, man jis tikrai netepliuoja po keletos valandų, kai būna kiti nekokybiški tušai. Tad šitą tušą kaip paprastą gerą tušą rekomenduoju. Tačiau tai nėra kažkas tokio wow, kas jums, kaip ir minėjau, ten blakstienas padarys ten neįmanomai gražias ten ar panašiai. Tiesiog paprastas tušiukas, bet geras tušiukas. Tai va, tai būtų tiek mano nuomonės apie Avon produktus, žinau, kad tam nuomonė nebuvo nuodugni, bet čia buvo labai daug produktų, aš negaliu kiekvieną paimti, ten patepti ant savęs ir parodyti, čia tiesiog taip paviršutiniškai pagreitom pasakiau, kaip jaučiausi su tais produktais, su manoje galiu pasakyti, kad tikrai galima atrasti gerų priemonių ir tikrai negalima sakyti, kad štai jau Avon yra prasta firma ar gamintojas. Tikrai ne, kiekvienas gamintojas turi savo gerų priemonių, taip lygiai
lygiai taip pat ir Avonas. Galite atrasti savo superinių, fainų priemonių. Aš iš Avono tiesa dar turiu kūno purškiklių, kurių dar nespėjau išbandyti. Jie laukia manęs spintoje ir tikiuosi, kad ateityje galėsiu pasidalinti su jumis nuomonę apie tos purškiklius. Tai ką, labai dėkoju jums už dėmesį, kad klausėtės mano pliurpalų ir iki sekančių susitikimų.